Labą dieną. Senai matėmės, ne? Nauji metai. Belė koks gražus oras. Eiti iš karto sninga ant plaukų. Ir kažkaip pagalvojau, kad visai būtų gražu kažkokį tai skurti įrašą kažkam. Kaip tik vieną temą gvildenom čia nesenai mažam ratelyje apie laimę. Iš vis, kas yra laimė ir ar mes esam laimingi ar nelaimingi, kuris esam laimingesnis, kuris mažiau. Ir tada kažkaip pagalvojau ir priėjau išvados, kad laimė iš vis yra labai trapus dalykas. Vieną dieną galime būti laimingi, o kitą dieną mažiau, galbūt visai nejausti to. Ir su to viskas okei būna. Nes nuolat kažkaip būti vienoj būsenai ar emocijai yra labai sudėtinga. Čia turbūt gali tik tai, nežinau, kokie vienuoliai, neįsivaizduoju net. Ir tai turbūt net ir jie eina, užlipa ant stiklo, įsipjauna koją ir tu jau esi nelaimingas, esi piktas, nepatenkintas. Bet aišku, tiesiog greičiau suvaldo tas neigiamas emocijas. Ir taip pat žmonės irgi sako, kad tas laimingas, tas nelaimingas ir labai skuba dėlioti klišes. O tos klišės turbūt yra labai apie pačių žmonių ribotumus. Tiesiog kai kurie nesupranta, kad mes viską patiriam. Ir tą. Ir nėra vienos linijos mūsų gyvenime. Nieko nėra amžino. Kuo anksčiau suvokia, kad nieko nėra amžino, tuo paprasčiau gyventi. Ir galbūt labiau norisi gyventi. Ir galbūt tu tada patiri tą pačią laimę visai kituose dalykuose, mažesniuose. Nes kai kiekvienas žmogus yra labai individualus, dabar lipu į kalną, tai padusiu, kai visada, kai kiekvienas žmogus yra individualus, tai jam ir laimė yra individuali. Todėl mes niekaip negalim suvokti, ar žmogus tuo metu jaučia laimę ar ne. Nes mums laimė asocijuojasi su vienais dalykais, o kitam žmogui asocijuojasi su kitais. Kaip kažkam laimė yra šeima, kažkam laimė yra kelionės, kažkam laimė yra tiesiog miške eiti, o kažkam nuvažiuoti Turkijai pailsėti. Tai viskas yra labai individualu. Ir kai mes pradedam galvoti tik iš savo perspektyvos, tai mes dažniausiai suklystam. Ir tas vertinimas yra nelabai objektyvus. Tai kai šitą suvoki, bandai į viską empatiškai pažiūrėti, kad nėra vieno atsakymo, čia kaip ir meilė, ane? Yra tik vienas žingsnis nuo meilės iki neapykantos. Nesvarbu, kad jinai trumpa, gal tenai ta neapykanta, po to tu vėl myli žmonės. Bet vis tiek tuo metu būna visai kita emocija. Lygiai tas pats ir su laimė. Tai
Bet vakar labai patiko irgi viena mintis. Mačiau postuką Jurgos Šeduikytės ir jinai pasakė, kad liūdniausia yra, šaroja dešinė akis visada, kad liūdniausia yra tada, kai žmonės sako, kažkada kažkam yra prižadėję amžinai ir dabar gyvena 10-20 metų. Čia labiau apie santykius. Ir dabar gyvena 10-20 metų nelaimingi. Tai lygiai tas pats ir su laime. Nereikia galvoti, kad visada privalai būti laimingas. Bet turi ieškoti, kas tau teikia laimę. Ir, nežinau, džiaugsmą, euforiją kažkokią suteikia. Ir jinai individuali yra. Vienam tiesiog žvejoti, žuvį pagauti, kitam dviračiu prasiminti, kitam tiesiog pabėgioti, kitam knygą paskaityti, kol vaikai miega. Ir lygiai taip pat ta laimė yra labai trapi, kur mes galim jaustis laimingi iki tol, kol kam nors kas nors neatsitinka, ar tau, ar vaikui tavo. Ir tada laimė baigėsi. Tada tu jau rūpinėsi, tu jau liūdi ir taip toliau. Tai tas trapumas ir yra pats žaviausias. Todėl nereikia skubėti dėlioti klišių, kas, kada ir kaip yra laimingas. Visi esam labai individualūs ir tiesiog reikia turbūt priimti visų unikalumą ir dėl to ir tuo tiesiog bandyti pasidžiaugti. Tai su naujais metais ir labai gražių orų, labai fainai, visur balta, sninga, pagaliau galima pasidžiaugti ne tamsa. Tai visiems linkiu paieškoti tos laimės, nes laimė tikrai yra ir kad jos kuo daugiau būtų. Bet neužsiciklinti ant jos, nes kaip ir teigiamos emocijos yra, taip ir neigiamos yra emocijos. Be vienos kitos mes nepažinsim. Tai visos jos yra labai fainos ir galima ir verkti, galima ir džiaugtis, galima ir liūdėti ir toliau judėti. Tai ačiū, kas pažiūrėjote iki galo. Jau slidinėju maloniai. Tai sėkmės ir iki.